pamatysime tom gatvelėmis, kuriomis vaikščiojo Basanavičius. Ir labai smagu, kad starto ir finišo vietos negalima nepamatyti. Tai pirmiausia, parsisiunčiam programėlę, tada paspaudžiame trasos, matome, kad Basanavičiaus Vilniaus trasa yra viso labo tik 8000 žingsnių. Bokšto gatvės antroji numeriu, pažymėtame name, 1905 metais veikia Niškovskio viešbutis. Tai pirmoji ilga laikė daktaro Jono Basanavičiaus gyvenamoji vieta Vilniuje. Niškovskio viešbučio antrajame aukšte Jonas Basanavičius pragyveno 10 metų. Basanavičiui Gedimino pilis buvo ypatingas Lietuvos simbolis, labai svarbus. Vos atvažiavęs į Vilnių, Basanavičius ką padarė, tai įkopė į Gedimino kalną. Ir toks buvo jo simbolinis žingsnis, sugrįžus į tėvynę ir kaip jis rašė savo dienoraštė, kad po 25 sunkaus gyvenimo metų pagaliau atsikvėpiau savo tėvynės orų.